Vėlgi, Lietuva gerų krepšininkų tikrai turi, žaidžiančių tikrai aukštame lygyje. LCC tarptautinio universiteto komanda į mėlynas. Ir būtent šitaip, tai šiandieną kol kas niekas nesikeičia. Ir trys taškai. Turi porą lyderių. Tai yra Laurita Jurčiūtė ir Katrina Dikė. Čia Arbė Hašani puikiai perima kamuolį, perdavimas Budajevai ir Budajevas du taškai krepšyje. Perima kamuolį. Jurevičiūtės metimas taiklus. Pasikalbėjo vienas su kito. Šiek tiek. Taškai krepšyje ir čia jau žinoma nebus patenkintas Vilius Stanišauskas. Techniškai buvo nubausta Jurgita Šrimikytė Virbickienė, tai šiandieną gali būti, turbūt nežinojo, pati nesitikėjo, kad gali būti, jog Katerina Dikė prasižengė ketvirtojį kortą, o čia. Drakšaitė iš toli, šiandieną jau kartą pataikysi. Čia Pašajovaitė dabar pelno taškus. Savo sąskaitoje žaidėja iš Kosovo. Tai dar viena LCC tarptautinio universiteto komandos žaidėja. Laurita Jurčiūtė ir Gustė Drakšaitė yra tos krepšininkės, kurios valdo šiandieną žaidimą. Ir lenkia visas komandos draugės. Sinti aukšti kalnytė iš arti nepataiko. Budajeva. Iš arti pataiko Gustė Drakšaitė.